want you something to admire. Cause you're shining something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. Taigi, pakalbėkime apie tai, kas tai yra infoverslas. Tai yra informacinis verslas arba verslas parduodant informaciją. Kodėl jis yra toks unikalus ir kodėl kiekvienam apsimoka žiūrinčiam mūsų video ir nežiūrinčiam pagalvoti. Mes gyvenam informacijos laikotarpyje. Ir atrodo, nu kaip ją parduoti, kai jos yra nemokamai daug internete ir visuose kitose šaltinėse. Bet būtent todėl, kad jos yra ant tiek daug, kad žmonės yra paskendę joje. Ir internetas visas žinias, kaip skeveldras išmėtė po visą interneto ten beribę lauką. Žmogus, kuris pasiryžęs padirbėti tam, kad surinkti tinkamiausią informaciją, supakuoti ją ir pateikti žmonėms, kuriems jinai yra labai svarbi. Bet jeigu žmogus tai atlieka, yra milijardai žmonių, kurie pasiruošė jam su štai sumokėti. Kodėl? Kokie žmonės neturi laiko, žmonės neturi kompetencijos ir žmonės su malonumu kažkam sumokėtų. Atsakymai į tos klausimus, o mes su kiekvieną dieną vis turim daugiau klausimų, kad kažkas jiems daug atsakymą. Taigi, jeigu tu kada nors buvai nusipirkęs bent vieną knygą, jeigu tu kada nors bent buvai įlindęs į internetą, kad surasi atsakymą į kažkokį tai klausimą, jeigu tu esi tas, kuris turi kažkokį tai hobį, jeigu tu tas, kuris žino, kad ateityje mes irgi gyvensim, dar didesnio informacijos kiek lūpų. Jeigu tu esi va tas žmogus, tu privalai pagalvoti apie informacinį verslą. Tai nereiškia, kad tau reikia išeiti iš darbo, tai nereiškia, kad tau reikia uždaryti savo dabartinį verslą, tai reiškia, kad laisvalaikiu tu gali pagalvoti, o iš kokios informacijos norėtum tu užsidirbti. Geriausiai pasirinkti tą sritį, kuriai tu jauti aistrą. Pavyzdžiui, jeigu esi žvejys, pats laikas pradėti ne tik mokėti pinigus už žvejybą, bet ir užsidirbti. Jeigu tau patinka automobiliai, pats laikas pradėti iš to užsidirbti, o ne leisti pinigus. Jeigu tau patinka kelionės, pats laikas pagalvoti, o gal iš to užsidirbti. Taigi, kai pasirinki aistrą, tada tu gali pagalvoti, kokią informaciją galėčiau ir kam parduoti. Jeigu tu esi aistrolis, ko gero yra ir daugiau tokių aistrolių. Taigi tau reikės padaryti antrą žingsnį, surasti aistrolių. Ir tada atlik trečią žingsnį, paklausyti apie ką šneka zizia bitės. O jos zizia apie kažkokį tai klausimą, kurį neranda atsakymą. Ir jeigu tu esi tas žmogus, kuris pasiryžęs atlikti tą darbą ir atrasti atsakymą, tu turi labai gerą ir pelningą verslą. Dabar klausimas, iš kur tu atrasi atsakymą? Pirmas dalykas, paklaus, gal tu žinai tą atsakymą, nes jeigu tu domiesi tą dalykų, reiškia, esi pas tai yra patirtis. Antras variantas, jeigu tu nežinai, gal yra ekspertai, kurie žino atsakymą tą klausimą. Kodėlgi jų žinias nesistematizuoti ir nepateikti norintiems. O galbūt tu tiesiog surandi ekspertą, kuris už tave visą tai padaro, pasakys atsakymus į klausimus, o tu už tai paimsi pinigus. Taigi, klausimai yra, atsakymai irgi yra, tavo užduotis suvesti klausimus ir atsakymus. Ir kaip tai padaryti, yra šimtai būdų. Bet kas yra gerai, kad informacijai, kaip nereikalingi sandėliai, informacijai, kaip nereikia prigaminti produktų, kurie sandėliuose tenais bus. Informacinis verslas yra verslas, kur atitinka penkiems idealaus verslo kriterijams. Kas yra per kriterijų? Pirmas, tai yra nulis pinigų. Kad pradėti šitą verslą, tau nereikia jokių pinigų. Antras, nulis rizikos. Net jeigu tu niekam neparduosi, apie tai niekas taip nesužinos. Tu nieko nerizikuoji. Trečias, nereikia savo skirti daug nuo savo laiko tam dalykui. Kodėl? Vieną kartą suradai atsakymą, kol parduodi, tol ateina tau pinigai. Taigi vieną kartą atliktas darbas tau daug kartų atsipirks. Ketvirtas dalykas, tau nereikia kontrolės, tau nereikia samdyti žmonių, tau nereikia ofisų, tu gali būti Majamyje ir daryti tą patį, ką aš dabar darau. Kalbėti su videokamera ir užsidirbti iš to. Taigi, tau nereikia kontroliuoti kitų žmonių, tau nereikia visų tų problemų spręs, kurie turi visi žmonės, kurie turi tradicinius versus. Ir penktas, svarbiausias dalykas, tu neturi jokio apribojimo. Nėra tokios sąvokos informacinėme versle kaip Lietuvos rinka,
nėra tokios sąvokos kaip ribotas kiekis klientų. Jeigu tu kada nors girdėjai apie tokį dalyką kaip internetas ir jeigu tu žinai tokią kalbą kaip anglų kalbą, tai tu gali padaryti ką? Gali išplėsti tą verslą 7 milijardam žmonių. Ir sekantį, dar viena gera žinia, kad tu gali turėti daug tokių informacinių verslų. Kiek tu skirsi laiko, tu nuspręsi pats. Kiek tu tokių verslų turėsi, tu nuspręsi pats. Norėsi sustoti, galėsi sustoti. Nenorėsi sustoti, o tu ko gero nenorėsi sustoti. Uždirbęs pirmus gerus pinigus, tada tu suprasi, kad tai būtent tai, ko tau reikia. Dar kartą, rezumuojant, tau nereikia daryti staigių judesių, nereikia keisti savo gyvenimo stilius. Tau reikia surasti keletą valandų per savaitę, atsirinkti info verslo rūšį ir sužinoti, kaip jį daryti. Aišku, tu gali tai padaryti pats. Internete yra milijardai įvairių saitų pasakojančių apie info verslą, bet tu ir tau maždaug užtruks 5-10 metų, kad suprasti pagrindus ir tai bus labai geras rezultatas. Tačiau jeigu tu nori greitai tai padaryti, tu gali pasinaudoti paslaugos žmonių, kurie jau tai padarė. Aš 20 metų gyvenu iš to, kad parduodu informaciją. Ir per paskutinius 5 metus padariau nepaprastai didelį progresą, kai pradėjau bendrauti ir mokytis pas pačius geriausius infoverslininkus pasaulyje. Ten per tiem mano požiūrį, infoverslą ir aplamai gyvenimą ir tikiuosi apversi labai greitai tavo gyvenimą. Taigi, jeigu tu nori sutaupyti 20 metų savo gyvenimo ir nori padaryti mažiau klaidų, negu aš tai padariau, tai tu ką, gali pasinaudoti tomis žiniomis, kurias aš tau gražiai įpakosiu, įdėsiu ir tau tik tai reikės ką noryti ir įsisavinti. Taigi, jeigu tu galvoji apie verslą, pats laikas pasakyti kokį ir tada priimti sprendimą, ar nori tai daryti greitai ar lėtai. Ir jeigu nori greitai, tai susitiksim kitose pamokėlėse. Iki.